ir juos yra realiai ta pati informacija. Tai pagrindinis yra tas primary shardas, jį yra dedama informacija. O po kiek laiko tik tai ta pati informacija atsiranda ir replikoje. Tai, o skaitimas, tarkim, kai daroma paieška, tai gali vykti iš, tiek iš primary, tiek iš replikos. Tai todėl kartais būna tokia situacija, kad gali duomenys būti ne visiškai teisingi. Gali būti, kad, tarkim, nu čia priklauso labai nuo daug dalykų, gali, nuo tinklo dar nuo kažko gali būti taip, kad padarysi užklausą ir iš tikrųjų gausi senus rezultatus, o tie naujausi rezultatai gali atsirasti po kelių sekundžių. Tai jau. Tada čia šiek tiek čia defaultinio pagal nutylėjimą sprendimo variantas, kas bus, jeigu pridėsim dar vieną serverį. Tai iš principo labai įdomus dalykas. Elasticsearch'as jisai pats savaime bando sulyginti tos šardus, kad apkrovimas būtų vienodas per visus serverius fiziškai. Tai kas gaunasi? Dabar tenais buvo 5 šardai pagrindiniai, tai 2 šardai nuėjo į kitą serverį ir staiga, kas įvyksta, prasideda replikacija. Iš pirmų 3 replikuojasi antrame node, o iš pa 3 ir pa 4 atgal grįžta replikacija vyksta pirmame node. Tai realiai, jeigu nutrūktų bent vienas, tarkim, serveris išsijungtų, ta prasme, tai vis tiek visas, vis tiek paieška vyktų, ta prasme, ir duomenų neprarastum. Tai va, tai čia labai toks gan įdomus dalykas. Tada, čia, kas būtų, jeigu pridėtume labai daug šardų, iš tikrųjų, pagal nutylėjimą yra 5, mes galim pridėti, kad ir 1000 tų šardų, iš tikrųjų, bet kam tie šardai yra naudojami? Iš tikrųjų, viskas, kodėl iš viso tas skaičius 5 pradžiai? Tai tiesiog developeriai sugalvojo, kad tai pakankamai geras skaičius, kad tau pakankamai gerai veiktų viename serveryje, tarkim, ir kad būtų pakankamai vietos plėstis. Tai reiškia, kad galima efektyviai turėti tiek serverių, kiek yra šardų. Tai tarkim, jeigu mes turim 5 šardus, tai pakankamai efektyvų yra turėti 5 serverius. Ir, nu, tai nebus lubos, nes paskui pasakysiu, paskui parodysiu, bet žodžiu. O šiuo atveju, jeigu labai daug šardų, yra, problema yra ta, kad kas yra šardas. Šardas tai yra variklis paieškos ir jisai pats savaime turi, sunaudoja tam tikrus kompiuterio resursus, serverio resursus. Todėl, jeigu mes 1000 šardų sukursim, tai iš principo gali net nebeužtekti vietos patiem duomenim laikyti. Tai va, dabar, kas bus, jeigu nodų skaičius bus didesnis negu šardų skaičius? Tai va, labai vėlgi įdomi dalis gaunasi, kad čianais beje replikacija su vienetu, tai yra vieną kartą tik tai dubliuojami duomenys. Jeigu būtų replikacija, dvigubą replikaciją, tai tada dar pasidalintų. Tai va, tai jo, tai va. O optimaliausias variantas, iš tikrųjų, turint 2 šardus, yra 3 nodai. Kodėl? Todėl, kad realiai visi serveriai yra vienodai apkrauti. Ta prasme, nėra nei vieno nodo, kuris turėtų daugiau šardų arba mažiau šardų. Ir todėl, kai atliekama paieška, nėra taip, kad vienas kažkuris serveris daugiau turi dirbti negu kiti. Tai geriausia, jeigu planuojat kažkokį sprendimą, tai geriausia paskaičiuoti atitinkamai, kiek jūs planuojat turėti serverių ir kiek atitinkamai reikės tų šardų. Tai, sakykime, skirtumas nuo 4 ir nuo 2 yra toks nedidelis, bet gana efektyvesnis. Tai dabar realiai, kuo skiriasi Elasticsearch'as nuo reliacinės duomenų bazės arba JSON Store? Tai pagrindinis dalykas nuo, tarkim, reliacinės duomenų bazės, tai kad nėra transakcijų, nėra tokio dalyko. Ir kadangi Elasticsearch'as, nors ir galima įvadinti duomenų bazę, tai nėra duomenų bazė. Ir ten geriau nelaikyti svarbių duomenų. Yra geriausias sprendimas, tai yra turėti savo duomenų bazę ir iš tos duomenų bazės, tarkim, Logstash'o pagalba, duomenys siūsti jau į Elasticsearch'ą, indeksuoti,
tokiu būdu mes realiai duomenis, ta prasme, reliaciniai duomenų bazėje viskas vyksta transakcijom ir mes nieko neprarandam, o jau jeigu Elasticsearch kažkas nutiktų, tarkim, tai tada nieko nepadarysi, galima perindeksuoti per naują. Tai vat, sukurtas yra Elasticsearch'as, kad pagrinde rašyti vieną kartą, o skaityti daug kartų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad pakankamai neefektyvu Elasticsearch'ą trinti, tarkim, po vieną dokumentą. Tarkim, mes įkėlėm 1000 dokumentų, nu, net 1 000 000, tarkim, dokumentų ir, tarkim, 10 000 dokumentų reiktų ištrinti. Va, tai žymiai paprasčiau ir greičiau būtų iš tikrųjų tos dokumentus perindeksuoti per naują, tai yra sukelti, negu po truputį ten juos trinti. Tai vat. Ir kaip ir sakiau, gali duomenys skirtis, nes dėl tinklo, dėl topologijos ir dėl kitų priežasčių gali tiesiog, tarkim, vienas ar kitas serveris neatsakyti arba atsakyti su pasenusiais duomenim informacija. Tai va, čia yra dar įdomi dalis dėl atminties. Esmė yra ta, kad Elasticsearch'as rekomenduojamas, jam rekomenduojama atmintis yra ne didesnė negu 32 GB. Tai keistas dalykas, bet iš tikrųjų tai yra susijęs su tuo, kad naudojama pakankamai, kai yra mažiau negu 32 GB atmintis, yra naudojamas žodžiu, rodiklė, supaprastinta rodiklė, todėl užima žymiai mažiau vietos. Realiai, jeigu, tarkim, būtų 48 GB atmintis, tai tada būtų naudojama išplėstinė rodiklė ir tokiu atveju būtų neefektyviai išnaudojama atmintis, bet to, kadangi Elasticsearch'as sukasi ant Java Virtual Machine, tai tokiu atveju garbage collectorius paprasčiausiai galėtų tai padaryti, kad serveris tam tikrą laiką, tarkim, pusę sekundės arba sekundės iš viso negalėtų nieko atsakyti, kai suveiktų garbage collectorius. Tai vat. Ir 32 GB tai nereiškia, kad tai yra serverio maksimali atmintis. Tai yra tiesiog, kad Elasticsearch'o tiek reikia maksimum. Ir tai yra heap memory. Dabar, prasme, pačiam Elasticsearch'ui dar papildomai reikia atminties. Tai iš principo geriausias variantas tai yra tiesiog naudoti savo pusę savo atminties. Kad ir kiek turi ten, ar 8 GB, ar 2 GB. Tai vat. Ir kaip čia rašo, Elasticsearch is built for speed with the assumption that memory is abundant. Elastikui labai nepatinka traukti duomenis iš kieto disko. Labai nemėgsta. Ta prasme, ir jeigu įvyksta tokia situacija, kad, tarkim, turit serverį, kur nedaug atminties yra, o duomenų yra daug, tai geriau gal netgi nesirinkti Elasticsearch'o, nes tada jau bet kokia beveik reliacinė duomenų bazė greičiau atliks tas pačias paieškas. Nebent čia priklauso nuo poreikio. Tai va, tai pakalbėjau apie Elasticsearch'ą, dabar apie Logstash'ą. Logstash'as yra labai geras dalykas, nes jisai suteikia labai daug įrankių apdoroti duomenis, pasimti duomenis iš kažkur, apdoroti ir juos kažkur padėti. Ir tai nebūtinai su Elasticsearch'u yra. Tai, kaip vat, rodau, yra ten rodiklių daug į inputus, tai gali būti absoliučiai neribotas praktiškai skaičius tų inputų, čia priklauso nuo Logstash'o pluginų. Tada yra filtrai, vėlgi, kai mes gaunam duomenis į inputus, tada viskas paduodama į filtrus ir filtruose vyksta realus apdorojimas. Tai realiai tai yra daugiausia darbo užimantis procesas ir galiausiai vėlgi vyksta išvedimas duomenų kažkur, outputai. Tai gali būti vėlgi į tą patį Elasticsearch'ą, gali būti duomenis siunčiami, gali būti rašomi failai ir čia labai, labai didelės galimybės. Netgi galima elektroninius laiškus rašyti ir netgi kokį per Jabberio protokolą savo žinutę parašyti ar tam kelias. Tai vat, tai biškai išsiplėsiu apie Logstash'ą. Tai čia galbūt paminėjau tokius įdomesnius pluginus, kuriuos man pačiam teko naudoti. Tai, sakykime, nesenai yra atsiradęs JDBC pluginas, kuris leidžia iš tiesiogiai iš MySQL duombazės pasimti, tarkim,
įrašus ir juos apdoroti ir tada galima dėti, tarkim, ir tą patį Elasticsearch'ą. Tada yra Heartbeat'as. Heartbeat'as leidžia patikrinti, ar pats Logstash'as, tarkim, veikia, ar dar kažkas. Galima iš Rebi tempų imti arba iš Redis. Čia labiausiai naudinga dalis yra tada, kai galima taip užsukti viską, kad, tarkim, kai yra inputai, yra, nu, tarkim, turim daug inputų kažkokių ir realiai serveris gali tiesiog nespėti apdoroti duomenų per filtrus. Ir tada yra dedama, tiesiog pasiemama per inputą duomenis ir dedama tiesiai į RabbitMQ, o paskui jau iš RabbitMQ, kada yra galimybė, paimama informacija ir tada yra apdorojama. Tokiu atveju gaunasi toks kaip ir eilė, kuri tiesiog neapkrauna serverio, arba galima paskirstyti netgi po kelis serverius tą apdorojimą ir paskui jau gražinti atgal į, tarkim, į kokį Elasticsearch arba netgi į kokį failą arba CSV failą. Ai, dar yra filtrai. Vienas naudingiausių filtrų yra GROK, čia pats pirmas. Realiai su jo yra galimybė apdoroti logus iš principo. Nu, tarkim, Nginxo logus arba Apache logus. Tai realiai nieko nereikia daryti, tu paduodi tiesiog vat, logų failą kažkur. Ir per groką pasakai, kad čia yra, tarkim, Apache'as logas ir jisai jau žino, ką daryti su to logu. Jisai išparsina visus laukelius, IP adresą, laiką, kad ir kas ten bebūtų, ir jau mes turim objektą, kurį galima dėti į tą patį Elasticsearch'ą ir jau su juo apdoroti. Tai va, čia yra GROK debugeris. Irgi labai naudingas dalykas, kad galima pasibandyti, kaip tas įvyks apdorojimas. Ta prasme, tarkim, čia yra Nginxo eilutė pačioj viršui. Čia, o čia yra tiesiog Nginx access, tai yra direktyva, ta prasme, kaip apdoroti tą eilutę. Čia plačiau šiek tiek yra apie tą, kas tai yra. Tai kad yra kliento IP, identity, timestampas ir taip toliau. Tai va, tai jeigu ką domina, tai galima netgi Google paieškoti GROK debugger ir šitą ras iš karto. Taip. Čia yra pavyzdys konfiguracinio Logstash'o failo. Realiai apie jį daug nesiplėsiu. Čia yra labai paprastas variantas, tai yra, kai paimamas iš paprasto failo kažkokie duomenys ir juos tiesiog nuskaito ir priskiria tipą, čia šiuo metu skambutis. Tada yra antras variantas, tai yra filtras. Čia yra šiuo atveju CSV filtras. Tai su CSV filtru įdomi dalis yra ta, kad jam nereikia header'o. Jam gali būti padriki duomenis, tiesiog užtenka į columns nurodyti, kokie tai yra stulpeliai, ir jis tada atrenka tos stulpelius ir jau galima tos duomenis turėti kaip ID ar line ID, čia šiuo atveju apie skambučius eina. Ir o pačioj yra kitas labai naudingas filtras, tai yra date, nes vėlgi duomenys ateina tekstiniai ir datos formatų yra labai daug. Šiuo atveju datos formatas mano yra Unix timestampas, bet galima pačiam apsirašyti, kokį nori datos formatą. Ir tokiu atveju jau tie duomenys yra susijami su timestampu, ką galima vėliau atvaizduoti tam pačiam Kibanoj pagal datą. Ir galiausiai yra išvedimas. Šiuo atveju išvedama iš Elasticsearch'o, bet įdomi dalis yra va čia indeksas. Tai yra pagal nutilėjimą toks indeksas. Šiaip Logstash'o būna Logstash minus data, bet čia galima ir susidurti su įdomiais dalykais. Pavyzdžiui, tai, kad tarkim, jeigu jūs turite nedaug duomenų ir kiekvieną dieną vat indeksuoti į naują indeksą, kas nu realiai būtų kiekvieną dieną sukurti po naują duomenų bazę, kas yra labai neefektyvu ir kiekviena duomenų bazė, kaip aš pačiai pradžioj rodžiau, turi tarkim po 5
Jo, po 5 šardus. Tai realiai, kas gaunasi, ta prasme, labai greitai galima pastebėti, kad serveriai nebelieka resursų, nes pilna procesų, nebesupranti, kas vyksta, visą laiką kažkas kažką daro, o iš tikrųjų gaunasi taip, kad tiesiog resursai panaudojami neefektyviai. Čia yra naudingas toks atvejis tuo metu, kai yra labai labai daug duomenų, tarkim, turime daug serverių, iš tų daug serverių siunčiame per Logstash, Elasticsearch logus, ir ten gali būti gigabaitės, tarkim, tų logų, tai tokiu atveju yra naudinga turėti kiekvienai dienai po indeksą, nes, pavyzdžiui, jeigu yra noras ištrinti tarkim, jau paseno duomenys ir jos reikia ištrinti, tai realiai indekso trinimas užtrunka labai greitai. Tarkim, palyginus, jeigu reikėtų trinti po vieną dokumentą iš to indekso, užtruktų labai ilgai. Tai vat, ir tai realiai, jeigu nėra daug duomenų, galima nutrinti paskutinės, tarkim, 2 raides, ir tokiu atveju laiko tarpas tam indeksui bus žymiai ilgesnis, mėnuo šiuo atveju, ir todėl resursai bus geriau išnaudojami. Jo, ir dabar Kibana, tai va. Tai. Kas nors naudoja Kibana? Ar visi, kurie naudojo Elasticsearch, naudoja Kibana, ar ne? Ne visi. Ne visi. Tai va. Realiai Kibana, čia vėlgi įdomus yra atvejis, Kibana leidžia, pavyzdys galbūt būtų, Kibana leidžia tą informaciją, kuri yra patalpinta į Elasticsearch'ą, ją peržiūrėti, apdoroti ir realiai gali realiu laiku analizuoti. Tai yra galbūt vienas iš pagrindinių dalykų, nes jeigu, tarkim, rašyti užklausas į Elasticsearch'ą, nu, tai tu pakankamai gerai turi žinot, ką tu nori pamatyti. Tai vat Kibana šiuo atveju leidžia žaidžiant pamatyti kažką, ko tu galbūt šiaip praleiskim pro akis ir vat nepastebėtum. Tai šiuo atveju, tarkim, čia nes yra engingsologas, ir čia išrikiuota pagal daugiausiai užklausų atliekančius IP adresus, ir kaip matom, localhostas daugiausiai užklausų atlieka čia per paskutinės, tarkim, 7 dienas. Ir aš žinau, kas tai yra per užklausus, ir manęs jos nedomina. Tai labai lengva iš principo paslėpti šitą stulpelį, nu ir dar keletą tų pirmų, kurios aš žinau, kas yra. Tai tiesiog užtenka paspausti ant to stulpelio ir iš karto sukuriamas filtras ir galima pasakyti arba rodyti pagal tą filtrą, arba išimti pagal tą filtrą. Ir kaip matom, dabar aš išėmiau kiek čia keletą IP adresų ir dabar jau gerokai geriau matosi, ta prasme, ir mažiau tų užklausų ir gerokai galima peržiūrėti, kas ką ir kur atlieka, ar ten kažkokias įdomias užklausas atlikinėje. Tai va. Ačiū. Ar yra klausimų? O erodas iš logų, tu naudoji tą Elasticsearch, Logstash, Kibana, error logins, suprasmeti praktikoje? Taip, man teko naudoti, bet šiaip pats atsisakiau paskui. Dėl to, kad dažniausiai logai kažkaip, nu, jie nėra pakankamai gerai prašyti, tai būtų tekę pakankamai nemažai darbo įdėti tam, kad normalus duomenys nusiestų, tarkim, į Elasticsearch'ą. Tiesiog nebuvo reikalo didelio. Daugiau yra naudos stebėti šiuo atveju Nginx'o, tarkim, logus. Nors čia buvo Nginx'o logai tik tai pavyzdys. Realiai mes ten, tarkim, skambučių logus žiūrim ir panašiai. Čia tiesiog nereikia užsiciklinti, kad tai yra, tarkim, Linux'o kažkokių tenais servisų logai. Tai čia galima absoliučiai bet ką galima, netgi nežinau. Ne, absoliučiai bet ką galima talpinti. Gal tiesiog noriu pasakyti kitiems, kurie naudos, jeigu, tarkim, norės visus ant tos logus, tiek aplikacijos, tiek Nginx'o, ką žinom, galima kažkokiu. Ir ten būna toks variantas, kai norės visas tech trace'as sudėti, ir jeigu tai nenurodai Elasticsearch, kad ten yra ten tekstas būtinai, tu paduoti vieną kartą nulą, kitą kartą ten visą struktūrą didelę, tai po to gali... Taip, iš tikrųjų. Ir labai lengva atmintį užgrūsti iš tikrųjų tokiu būdu, nes ten
reiktų žiūrėti, ką talpini. Iš tikrųjų, jo, į Elasticsearch reiktų žiūrėti ir, nu, pamastyti, ką ten reikia dėti, nes tai nėra domenų bazė. Noras dažniausiai būna sudėti viską, bet dažniausiai to nereikia. Dažniausiai reikia, nori daryti kažkokią analizę, panalizuoti duomenis ir vienokiais ar kitokiais pjūviais tenais pasižiūrėti, kaip ten kas vyksta, ką galima vat, padaryti su Kibana. Tai vat tokiu atveju jo. Šiaip dar pastaba dėl trinimo. Vienyje, kad nu, indeksą greitai galima ištrinti ir daug greičiau negu ten atskirus objektus trinti. Tada duomenis turi tipus. Taip. Nepaminėjai, tai galima tipą irgi ištrinti tam tikrą tipų duomenis ir tada nu, tas pakankamai greitai vyksta. Nu, relatyv, bet greičiausiai vėlgi, greičiausiai indeksą trinti teisingai. O... Nu, taip, bet tarkim, jeigu pas mus, kaip yra, pavyzdžiui, grinai paieškai skirtas indeksas ir ten būla duomenis iš įvykio, duomenis iš kažkokių taskų, duomenis iš dar kažką į tą patį indeksą ir, nu, tarkim, reikia ištrinti vykio tik duomenis ir per indeksą. Tai tas, darant, skirstant tuos duomenis pagal tipus, dar problemų greitai įsitikti. Nu, čia tada kyla klausimas, o kodėl taip yra daroma. Nu, vėl. Ai, čia ką, ko nepaminėjau, tai dar yra Elasticsearch routingas, tai iš principo pagal tam tikras taisyklės galima nurodyti, kurį, tarkim, indeksą duomenis turėtų kristi. Čia šiaip, atsakant, kodėl taip yra daroma, daroma todėl, kad būtų galima paieškai vykdyti būtent tam indeksą ir visus duomenų tipus. Bet čia... Nu, bet vėlgi, bet kadangi yra multitenancy, galima sujungti tiesiog keletą indeksų skirtingų irgi. Tada matai juos rinkiuoti, reikia duomenis skirtingų, bet aš nesipinčiu. Ne, pasakiau, čia, reikia, ne, čia labai įdomu, nes, tarkim, yra daug variantų, kodėl, tarkim, geriau yra naudoti keletą indeksų, negu, tarkim, viską dėti vieną. Nu, vėlgi, tarkim, kai, kadangi, ko gal nepaminėjau, kad... šardą, kai nurodai indeksą, kiek šardų bus, ta prasme, tu jau nebegali paskui keisti. Negali paskui apsigalvoti, ai, man čia 5 per mažai, tarkim, man reikia dar 15. Tai paprasčiausiai tokiu atveju yra, reikia viską ištrinti ir per naują perindeksuoti. Tai čia yra va, toks... O ar įmanoma iš kelių indeksų sudėti Elasticsearch rezultatus, atitinkančius užklausus ir juos surikiuoti pagal tam tikrą, nežinau, tau skorą? Iš principo taip. Nes tarkim, kai yra Kibana, tai jinai pagrindė ir taip ir veikia. Kai, nu, tarkim, tenais yra logai metami kasdieną, po kažkokį logai kasdieną į atskirą indeksą ir kai tu nurodi, tarkim, man reikia paskutinių 7 metų, tarkim, duomenų. Vat. Noriu žinoti, kiek ten buvo bendrai paėmus ten tų užklausų, pavyzdžiui. Tai jisai vienu metu daro užklausas į visus indeksus ir tokiu atveju... Tai suma. Čia daugiau apie filtekstą. Gerai, supratau. Tai ne, nesiginčiu šitoje vietoje. Aš manau, kad negalima, nesutikrinu, bet būtent vienodus duomenis, jeigu vykdai jiems filtekst searchą ir nori, kad gražintų pagal skorinimą, tada reikia vieną indeksą saugoti. Jeigu tau užtenka vykdyti paiešką, gauti va, būtent, kurie atitinka grinai vatalų arba visą sumą, tai tada gali skaidyti, kaip tu parodai. Jo, bet, nu, vėlgi, aš kadangi čia koncentravausiu daugiau priešingai negu į paiešką, tai prasme, nes, nu, paieška visi žino, kad Elasticsearch yra naudojamas paieškai, bet, pavyzdžiui, kad su Elasticsearch galima labai gerai panaudoti per Kibana, tarkim, pjaustant duomenis skersai išilgai, kas yra labai patogu ir, ta prasme, čia nereikia jokio nei ten labai didelio išsilavinimo ar ten labai ten kažko galima, bet kokiam, tarkim, tenais, nežinau, ar ten finansininkui kokiam duoti, tarkim, pasibandyti, kaip ten gaunasi ir jis ten gali pamatyti kažką, ko pavyzdžiui, mes nepamatytume. Tai, gerai. O kiek laiko užtrukais visus atapinti viską perprasti? Susitapint labai tai nėra sudėtingas dalykas. Galbūt sudėtingiausia buvo Logstash'o tos filtrus susirašyti. Nes vėlgi priklauso nuo to, kiek tu duomenų turi ir kokie tavo duomenys. Jeigu tai yra pakankamai sudėtingi, ten dar kažkokia hierarchija yra, tenais, tai ir ten reikia parsinti, tarkim, tu gauni JSON'ą kažkokį, tau reikia kažkokio tenais šokos tenais. Duomenų tik tai ir vieno laukelio, tai tada pakankamai ilgai užtrunkau. Bet pats setupas, tai čia yra valandų reikalas.
realiai yra, galima netgi rekomenduočiau, Digital Ocean turi netgi keletą pamokų ir tenais, ir centosui, ir Ubuntu, kaip susidiegti visą elastiko steką, susikonfigūruoti paprasčiausiai, vos ne copy-paste darai ir... Taip? Nu, nurodant tas datas, tai ko mėnesį imti ir dieną, valandą ir panašiai, tai vienas iš įnaujusnių tokius kibanos teikimo principų, kai paimi didelį ruožą, tai jis iš esmės kviečia visus tuos indeksus, tai pas save, tarkim, valandoms sudėdėti indeksą ir tu pasiimi 2 metus, tai gali kartais tavo koks nors nežinkti. Va, galiu realiai parodyti, kaip... Pasakyti, kad tavo getuškos yra per didelį, nes ten visus indeksus jis. Va, galiu parodyti realiai, kaip tai, kaip tai atrodytų. Tarkim, 30 dienų. O čia nais viršui vat, eina per dienas ir kiekvieną indeksą kviečia. O čia kažkoks online, nežinau, galvoju, gal bus domino, bet nėra. Taip, kažkas ten klaus norėjo. Jeigu nenaudoti kibanus ir nenaudoti Logstash, tikrinas, kaip aš suprantu, jeigu naudoti kaidomas, tai jis labai greitai susidoroja su tais atvejais, kai reikia, nu, neužtenka uždėti duomenim poros, nes, o kai yra daug įvairių paieškų. Taip, tai Elasticsearch'as tam ir yra, pagrindas jo buvo ir sukurtas, ta prasme, paieškai. Daug gali padidinti tada Elasticsearch'as su Mongo dabar, pavyzdžiui. Su kuo tai? Nu, pavyzdžiui, su Mongo. Su Mongo. Realiai, gana panašu, iš tikrųjų, aš pats nedariau palyginimo, bet man teko skaityti internete, pavyzdžiui, tai labai panašu, bet Elasticsearch'as lenkia MongoDB su savo šerdais ir su performance'u šiek tiek. Nes kiek aš žinau, bet jau mačiau kaip ar trekerį, kad jie iki šiol neištenčia dokumentų problemų, kai jie su jų duomenys pamėsti. Čia MongoDB? Jo. Elasticsearch'as. Yra labai daug variantų, kodėl gali pamesti. Vėlgi, lygiai taip pat, kaip tu matėt, kad yra nu, eina per indeksus tos užkus. Pagrindinis dalykas... Tai va, todėl aš ir sakau, kad šalia... Nu, negalima remtis Elasticsearch kaip pagrindinio duomenų bazė. Tarkim, ten, nežinau, laikyti transakcijas, piniginės transakcijas, tarkim, tikrai to nedaryčiau ir nerekomenduočiau, bet jeigu nori paskaičiuoti, kiek ten plius minus tų transakcijų yra, ir jeigu nori pažiūrėti, pavyzdžiui, realiu laiku, kas vyksta, kai vyksta daug kažkokių operacijų, tenais daug užklausų, dar kažko, tu realiai nežiūrėsi, neskaitysi kiekvienos šitą užklausos eilutės, bet, pavyzdžiui, va, tarkim, su Kibana tu gali va, lengvai pasižiūrėti ir tau kažkas galbūt atkreips dėmesį, kai tu tarkim, tenais tą histogramą, tarkim, laiko histogramą pasidarysi, tarkim. Šiaip tas problemas tada, pavyzdžiui, stop-de, taip, tai yra papildomas įrankis, ta prasme, dėl to nesiginčiai. Nes, tarkim, dar yra šalia kibanus, yra grafana, ir kuriam geriau, kuris turi vėlgi savo pliusų, tarkim, ir prieš Elasticsearch, nes Elasticsearch'as, tarkim, jisai daugiau nu, į paiešką orientuotas, o grafana naudoja grafitą. Grafitas taip ir stats D orientuotas į statsų rinkimą ir skaičiavimą. Bet to protokolo veikia, kas čia būtų trūkumas Elasticsearch'as. Vėlgi, jeigu žiūrėti, tarkim, su Logstash'u galima iš grafaito pasiimti duomenis ir iš stats D, tai čia, ta prasme, čia galbūt priklauso įrankio pasirinkimo reikalas, kaip kam patinka. Man labai patiko, tarkim, Logstash'as, kad yra labai daug pluginų ir labai palengvina gyvenimą, tarkim, kai tu turi kažkokią ten duombazę, ten influx DB, tarkim, reikia ten iš jos kažką pasiimti ten, arba įdėti, tarkim. Tai. Taip. O ten galima, Logstash'ą, vieną serverį pasileidus, tą pačią duomenų bazę, kurios yra, pavyzdžiui, kokią nors ten lentelių principų, tu gali, reiškia,
pačias duomenų bazės prie skirtingam produktam. Bet tarkim, mesti vieną Elasticsearch, tą šardą ar kaip tenais. Vienas Elasticsearch instances vienam produktui, turime, tarkim, vienam bizniui, o kažkoks instances kitas kitam bizniui. Ar galima kaip nors ten tai, tai taip, ta prasme, tai tariai, galbūt net reikėtų kartais daryti, tarkim, jeigu norite atskirti duomenis. Tai indeksas, tai kaip ir duomenų bazė, tai tarkim, nežinau, tenais indai, tarkim, kristų į vieną duomenų bazę, o ten, nežinau, kokie ligonių tenais, kokie aprašymai kristų į kitą duomenų bazę. Tai čia yra tas indeksas ir tas šardas? Indeksas yra kaip duomenų bazė, tai yra virtualus pavadinimas, o šardai tai yra to indekso dalis, ta prasme. Realiai, nu, kaip čia pasakęs? Jeigu yra du šardai, tai pusė duomenų bus saugoma to indekso. Tai man šardai kita pusė jo. Kitam. Ačiū.